Žiūrėk, tu abiejose pusėse buvo pas tave ten pasišimt. Mane buvo tik ant šitos pas. Lūžė. Jo. Tai standartiniai yra... kėdai netinka? Ne, nu kėdose nėra, čia kartu tai yra kėdos anatomija, nei kas turi problemų, kūnas jau taip, na, vadysi ir taip toliau. Yra daug visokių patologijų, atstato normą į padukai. Pakoreguot gali, jeigu koja ten supinuoja ar pronuoja kažkur, tai gali tai supinatorius pagaminti, pronatorius įvairių dalykų. Tai čia dabar padaro iš kažkokios specialios gumos, ne? Lygiai paskirsto apkrovą pagal tam tikras patologijas, daug kas turėjo pėdų lūžių. Gal tos lūžių minkštesnė, kietesnė vieta, kad kartu lygint apkrovą. Darom tokius podometrinius tyrimus, kur apkrovą pėdai tolygiai paskirstum ir pagal tai. Dar turėsis sunkiai.